pagrindinis svečiai. Leiskite jūs pasveikinti šiame mūsų susitikime ir diskusijoje apie Joną Basanavičių. Jonas Basanavičius, kaip žinote, gimė 851 metų lapkričio 23 dieną už Pabandų kaimo Vilkaviškio rajone. Ir Lietuvos istorijoje pramintas tautos patriarchu. Numatęs jos ateitį ir kelius nepriklausomybę pasiekti. Jo gyvenimo kredo gali atspindėti citata. Nepriklausomos savarankiškos Lietuvos geisti mes turime teisę, nes lietuvių tauta turi tvirtus istorinius pagrindus, gali ir turi būti laisva. Pasidarkime savo kvalifikaciją kukliai, bet
Vienas tyrimo objektas paveldas, nenustebinai tariant,
kai yra siekiama įtraukti praeities pažinimą ir plačiąją visuomenę. Paveldas suvokiant ne vien tik kaip mokslo tyrimo objektą, bet ir kaip pačios visuomenės savo kultūrinės atminties puoselėjimą, kuri yra svarbi formuojant tautos tapatybę ir brėžiant savęs kaip tautos ateitį. Basanavičiaus žodžiais tariant, užmiršome, kuo mes senovėje buvome. Jei Poznas geras ir patogus sūnus godoja savo tėvus ir tėvų tėvus, tai mes, lietuviai šios garbinės, turime sekti pavyzdį tėvų sūnų senovės Lietuvos. Todėl ir nu pirmiausia, turime pažinti jųjų senovišką gyvenimą, jųjų darbus ir rūpesčius, nes jų gyvenimą pažinę pažinsime geriau juos, o juos pažinę ir patys pasižinsime. Tokia paveldo interpretacija buvo įtaigi, beje, emociškai paveikti galima tapti sukėlusi didelį kultūrinį vertybinį pokytį to meto Lietuvos visuomenėje. Kultūrinė atmintis ir didžiavimasis savo kasdienę kultūrinę aplinką bei kalbą tapo Lietuvą pasaulėjautos pagrindu. Kaip bendro konkrečios visuomenės paveldo kultūrinimui, lobui, tyrimams ir sklaidai skirta vieta nuo 18 amžiaus antros pusės Europoje ima plisti specializuotos institucijos muziejai. Tada per Basanavičiaus paveldosauginės sampratas būtina ir pačio aptarti požiūrį muziejų. Kokius šios institucijos tikslus, pobūdį, misiją visuomenėje išryškino Basanavičius? Jis pats būdamas pačios revoliucijos asmenybė lankydamasis bet kuriame Europos mieste, nepraleisdavo progos apsilankyti muziejuje. Sankt Peterburgo, Maskvos, Lvovo, Krokuvos, Varšuvos, Belgrado, Zagrebo, Budapešto, Prahos, Sofijos, Vienos, Berlyno, Virtembergo, Bazelio, Berno, Karaliaučiaus, Helsinkio ir daugelio kitų Europos miestų muziejuose praleista ne viena valanda tyrinėjant išstatytus eksponatus, ieškant ir atrandant lituanistinį paveldą ar jo lietuvių kilmės iš Prahų frygų teoriją pagrindžiančius artefaktus. Netgi daugiau savo įspūdžiais iš Europos muziejų dalintasi to meto lietuviškoje spaudoje, pasidžiaugiant ten matytais lietuviškos kilmės archeologiniais radiniais, senovinė lietuvių ginkluotė ar meno galerijose regėtais lietuvių menininkų darbais, o prie jano matyko žalio mūšio paveikslo, kaip atsirašo, ilgą valandą praleidų sėdėdamas, seniai praėjusius lietuvių veikalus apmąstydamas. Anot Basanavičiaus, Europos muziejai ir buvo būtent tos institucijos, kurios šelpė švietimui plėstis. Paties muziejaus idėjos, jo paskirties Basanavičius savo publicistikoje ir moksliniuose straipsniuose nėra aiškiai įvardinęs apibrėžęs ar prancūzų aptaręs. Turint tokią europinę patirtį, galima tarti, kad jam tai buvo tarsi savaime suprantama. Jis pats liko nuo šalyje, net 20 amžiaus pradžioje lietuviškoje spaudoje prasidėjusios diskusijos apie tautišką muziejų, jo paskirtį ir tikslus. Atkartotas nepriklausomos demokratinės Lietuvos valstybės šimtmečio minėjimo laikmetį. Pagrįstai stengiamasi sustiprinti atmintį apie prieš šimtmetį buvusios valstybinės idėjos kūrėjus ir įgyvendintojus. Ugdytimuose atliečinę mąstyseną ir piliečių asmeninę kultūrą. Tai pozityvų ir pilietiško. Šiame kontekste tenka aukštai vertinti tik šį Lietuvos mokslo akademijos biologijos, medicinos ir geomokslo skyriaus jubiliejinį posėdį, kuris paskirtas vienam iš Lietuvos valstybės atkūrėjų, sveikatai mokslininkui daktarui Jonui Basanavičiui. Jono Basanavičiaus biografija tai autentiškas, drąsus, principingas ir nuoseklus Lietuvos valstybės atkūrimo idėjos formavimo savyje, jos puoselėjimas ir įgyvendinimas pasirašant vasario 16 aktą. Tik gyvenimo išrinktiesiems taip lemta išgyventi. Tokios asmenybės yra statomi paminklai. Mano pasirinkimas.
pasisakymo tikslas apibūdinti Jono Basanavičiaus turėjusią tuomet beveik 60 metų amžiaus patyrusio ir nešiojančio ginkluoto atentato metu paleistą kulką 1920 metų vasarą atliktą vieną iš daugelio mokslinę ekspediciją į vidurio aukštaitiją, Anykščius ir jų apylinkes. Tai buvo tik mažas, bet charakteringas daktaro Jonui Basanavičiui gyvenimo fragmentas ir iš jo motyvuoto ir argumentuoto gyvenimo. Tai buvo Jono Basanavičiaus gyvenimo būdo charakteristika. Pagrindinis pranešimo šaltinis buvo jo gyvenimo kronika, jo raštai, publikuota korespondencija, biografijos skyrių ir kita literatūra. Besiruošiant šiam pasisakymui iškilo klausimas, kokius ryšius Jonas Basanavičius Anykščiais su Anykščėnais kaip kultūros ir literatūros žinių turėjo iki tol 1920 metų ekspedicijos. Šią ekspediciją būtų sunku suprasti ir įvertinti, nors trumpai neprisiminus visos Jono Basanavičiaus veiklos, po to, kai jis 1905 metų rugpjūčio mėnesį po 25 metų emigracijos grįžo iš užsienio į Lietuvą, tiksliau į Rusijos Vilnių, kuriame gyvena 22 metų paskutinio gyvenimo atkarpą, užbaigė savo neramaus, įtempto, motyvuoto gyvenimo kelią gyvenime Vilniaus Rusijoje. Kandidatas darė pargrįžęs į išsiimtą Lietuvą ir kokia minėtos ekspedicijos aukštaitijos prasmė ir daktaro mokslinių interesų kontekste ir visame gyvenime. Paanalizavus daktaro pirmųjų 5 metų po grįžimo į Lietuvą, tai yra 1950 metų veiklą, matyti svarbiausi daktaro darbai buvo gana konstruktyvus. Jonas Basanavičius buvo nuoseklus, motyvuotas, savo tautybę kaip lietuvis, identifikuojantis mokslininkas, tyriantis ir gerbiantis lietuvių tautos istoriją ir paveldą. Jis savo tapatybės niekad neslėpė ir visur, ar visur prisistatydavo pažymėdamas savo tautinę tapatybę. Ir čia Lietuvoje sutiktiesiems, ir Peterburge, viceministro švietimo, viceministro Gerasimo, ir visur, kur jis buvo susitikimuose, tą savo tapatybę akcentuodavo. Tuo metu mokslininko veiklą būtų galima taip apibūdinti. Pirma, lietuvių telkimas politiniam Lietuvos valstybės atkūrimui, organizuotam moksliniam kultūriniam Lietuvos demokratinio švietimo sistemos kūrimo darbui. Antra, vadovavimas lietuvių mokslo draugijai. Trečia, susipažinimas Lietuvos paveldu, dirbant archyvuose, bibliotekuose, rengiant lokalines ekspedicijas, keliaujant po Lietuvą, Latviją, Estiją, Rusiją, Suomiją, Lenkiją, Vokietiją, rytprūsius. Lietuvos paveldo, ketvirta, Lietuvos paveldo kaupimas ir saugojimas Lietuvių mokslo draugijos bibliotekoje ir muziejuje. Ir penkta, lietuvių tautos namų statybos organizavimas. Tai tokie buvo jo veiklos, tokios buvo jo veiklos kryptys.
valdančios institucijos, kad Jonas Basanavičius pirmiausia aplankė istorinės Lietuvos valstybės būstinę, valdovų rūmų tuomet nebuvo, tad pakilo ant Gedimino kalno, apžiūrėjo pilį ir sostinę. Geresnis darbas tai buvo susitikimai su Vilniaus lietuvių inteligentais, su kurių pagalba įsigyvendino visus savo sumanymus, paragino juos sušaukti lietuvių suvažiavimą, įsteigti lietuvių mokslo draugiją. Pirmasis sumanymas skirta įspūdingų didžiųjų Vilniaus seimų, o po gerų metų įsteigta lietuvių mokslo draugija su savo metiniais suvažiavimais tapo mokslinių tyrimų intelektualinių jėgų telkimosi siekla. Kartu jie vyko neleidžiantys savęs užmiršti įvykiai politinio aktyvumo ir mokslo tyrimų postūmis. Daktaras Jonas Basanavičius siekia pažinti visus lietuvių tautos buities, ilgalaikės valstybės administracinio ir politinio gyvavimo, apsaugos, gynybos ir kultūros paminklus, vienus tik apžiūrėdamas, kitus kaupdamas lietuvių mokslo draugijoje, dar kitus imdamas tirti pats rašyti straipsnius ir pranešimus lietuvių mokslo draugijos suvažiavimams. Mokslininkas kaupdamas archeologinę, antropologinę, istorinę ir kultūrinę medžiagą reikalingą lietuvių mokslo draugijai ir jo paties tyrimams nemažai keliavo. Jis lankė ir fragmentiškai tyrinėjo piliakalnius, pilkapius, senas kapines, miestelius, dvarus, bažnyčias, jų archyvus, pašonės susirinkusius senus rankraščius, knygas ar archeologinius radinius. Tų kelionių metu jis niekad nepamirštavo ir savo įgytos gydytojų profesijos, suprasdamas, kad tokiu pasinaudodamas ją jis gali padėti Lietuvos žmonėms ir stiprinti sveiko gyvenimo būdą. Ir mums tik kur nors ilgesnio laiko daktaras apsistodavo, imdavo plaukti jo pagalbos prašantieji. Kaip jis pats rašo kronikoje, kai imdavo jų kasdien po 50. Vienos tokios tyrimosios kelionės 1920 metų vasaro metu daktaras Basanavičius apsilankė vidurio aukštaitijoje, Anykščiuose ir Anykščių krašte. Šią ekspediciją norėčiau apibūdinti plačiau, kaip charakteringą ir atspindinčią daktaro Jono Basanavičiaus energiją, tyrimų metodą, nuoseklumą, mokėjimo bendrauti su žmonėmis. Iki tol vidurio aukštaitijoje ir Anykščiuose daktaras Jonas Basanavičius dar nebuvo lankęsis. Tačiau Anykščiams literatūros kūrėjus, jų kūrybą, jis pažino maždaug
gyvendamas Kaune ir atlaikęs profesorių Kauno kunigų seminariją. Po to dar ne kartą aplankė Antaną Baranauską. 1907 metais, tų metų pradžioje, Jonas Basanavičius aplankė nepagydomai sergantį kitą šių krašto šviesuolį, Kačerginėje besigydantį rašytoją Joną Miliūną. O 1910 metais, kaip minėta, leidosi į kartesnę ekspediciją į Aukštaitiją ir Anykščius. Kaip į kitą tą ekspediciją, tai irgi labai gerai charakterizuoja patį daktarą Joną Basanavičių. 1910 metų Birželio 14 dieną jis traukė iš Vilniaus, nuvyko iš Švenčionėlius, iš ten siaurų nuvažiavo į Uteną ir po to kimbiniu per Vyžuonas nuvyko į Anykščių rajono miestelį Svėdasus pas kleboną Kazimierą Kazlauską. Svėdasus apsistoja. Sekančią dieną abu su klebonu aplankė ir apžiūrėjo už 5 kilometrų nuo Svėdasų palikamąjį kelią esantį Tauragnę. Paskui užsuko į svečius pas kraštų kaimo ūkininko Varnavičių. Čia gavo senovinės apykakles kelias dalis. Kitą dieną nuvyko į Migonių kaimą. Ten vyko kaimynės draugijos narių susirinkimas. Savo broliai Jonas Basanavičius apie šitą apsilankymą parašė. Ten dainų, beklausant, žaidimams, šokiams, bevykstant, bežiūrintų įvykių iki vidurnakčio laiko praleidome. Kitos dienos vakarį vėl atplaukus Japonų nuvyko į Svirčių pas Antaną Praknį, kur kaip rašė Basanavičius, vaišinami ir merginams dainuojant, prabuvome iki 24 valandos. Po to Basanavičius 4 dienas su 4 darbininkais kasinėjo senas kapines ant Tauragnių, surado apie 15-17 amžiaus palaidojimų su įkapėmis. Po to laimėsi užparėse, kur kunigas Kazimieras Krasnickis padovanojo lietuvių mokslo draugijai bažnyčios apeiginių daiktų. Grigėpelių kaime ant šventosios kranto Basanavičius apžiūrėjo kunigų žygdarbes. Sekančią dieną Basanavičius su kunigu Kazlausku nuvažiavo į Šimonis pas kunigą Antaną Pauliuką. Ten susitiko suomių mokslininką profesorių Niemį, kuris tebeirinko lietuviškas dainas. Kiek pakeliavęs po kitas vietovės, Basanavičius Liepos 8 dieną traukiniu iš Vlados stoties atvyko į Panevėžį, iš ten siauruoju geležinkeliu, kaip rašė Basanavičius, cituoju, nuvykau į Anykščius pietų pas kleboną Juozapą Vengrį pavalgęs, nuėjau į vyskupo Baranausko Anykščių šilelio autorius tėviškę pas jo seserį Žukauskienę, Antano vienuolio Žukausko motiną. Tą pačią dieną Basanavičius aplankė Šilniškių kapinyną. Apsigyveno pas tą universitete pabaigusi gydytoja Toma Lastauska Lagežiuose. Liepos 9 dieną svečias ėmėsi Šilniškių kapinių tyrinėjimo. Čia, besidarbuodamas vieną dieną su kunigu Vengrį, apžiūrėjo kunigą Anykščių
Tai vaikščiai praėjus 18 metų po tos Basanavičiaus ekspedicijos aprašė Petras Biržys Akyras 1928 metų leidinyje. Cituoju, daktaras Adomas Lastauskas ir jo motina tą gerai prisimena, labai atidžiai sekdami kiekvieną svečią žygį, jam visada pasimėjimo vietą prieš miškėlių kapinių pietus nešdavė ir stebėdavos, kaip planingai ir sumaniai daktaras pasimėjimo darbus atlikdavęs, sako užmatuos, parodys, kas čia, čia buvo žinyčia, čia kapai. Taip ir pasitvirtindavo citatą kajoką. Išlaikdamas ekspediciją miškuose, Jonas Basanavičius kaip atvyktą savo kroniką ir užrašė. Po pietų buvau dar kartą kunigo Antano Baranausko tėviškėje pas Antano Žukausko vienuolio tėvus svečiuose. Vyskupo brolis tą pačią progą apgultas padovanojo svečiai kelis poeto rankraščius ir aliejiniais dažais paveikslą. Vakare į lagedžią sugrįžusį Basanavičių pradžiugino seseris Lastauskaitės, kurios labai gražiai dainavo lietuviškas dainas. Tai buvo paskutinis Basanavičiaus vakaras anykščiuose. Kitą dieną susikrovė septynis skrynius visus ekspedicijos radinius, išvažiavo iš anykščių į Vilnių. Į Vilnių parvežti iš anykščių krašto radiniai buvo perduoti lietuvių mokslo draugijai. Taip jis darė visą laiką. Dabar lietuvių mokslo draugijos paveldo didžioji dalis tikėtina saugoma Lietuvos nacionaliniame muziejuje. Taigi laikė 1920 metų Liepos 8-13 dienų. Tai yra nepilnų 6 dienų trukusi Basanavičiaus ekspedicija į Anykščius yra raiškiai Jono Basanavičiaus mokslinį komentarį dėto liūdytoje sukaupta ekspedicijos metu archeologijos, antropologijos ir literatūros medžiaga ir dabar tebetarnauja archeologijos, etnologijos bei istorijos mokslui, o kartu ir visapusiškam daktarui Jono Basanavičiaus mokslinės veiklos pažinimai. Taigi tokie trumpi mano Basanavičiaus mokslinės veiklos charakteristikos charakteristika parodo jų nepaprastą energiją, nežiūrint į turimą amžių, vykdyti tai, kas buvo reikalinga Lietuvių mokslo draugijai ir jo užsibrėžtam tikslui tirti lietuvių tautos istoriją ir kultūrą. Ačiū Dievui. Šiame posėdyje labai daug kalbėta apie mūsų vardo mokslo pradininką daktarą Joną Basanavičių. Ir aš nesivarkosiu šiame savo trumpame pranešime, minėdama nuopelnus medicinai, leidybai, tautosakai, muziejininkystei, visuomenės santvarkai. Pažvelgsiu į Basanavičių kitu kampu iš mokslo bendruomenės narį, kelinti savo susižavėjimą savo darbais ir didžiuliais nuveikliais darbais. Šis pasisakymas gal bus toks pakankamai subjektyvus, nes kaip galbūt besižavančiai galais asmens, tačiau remsiuosi tai tuo, ką pats Basanavičius yra išvengęs.
laiškuose savo draugams yra minėjęs. Taigi, kuo mūsų žavi Jonas Basanavičius? Pirmiausiai, kuo aš rėmiausi, tai jo literatūra, jo autobiografija, apie mano gyvenimo kroniką ir publikos istoriją. Praeitais metais išėjusi knyga Atsiskyrėlis iš Suvalkijos, taip pat dar 1920 metais parašytais žurnalistinės bibliotekos išleistais Jono Basanavičiaus raštais. Taigi, kuo mus žavi Basanavičius? Pirmiausiai, tai tvirta valia ir apsisprendimu, nes vaikystėje, jisai man sako, buvo skirtas vaikystėje. Tačiau, iki pat ketvirtosios klasės, aš pasai buvo labai vėjuotas ir dažnai vėlisto apie seminariją, tačiau tame pantoje klasėje jisai patiria mokslo naudą ir vėlgi nuvyksta naudos nuotos minties. Ir kas žino, jeigu jis būtų pasirinkę šitą kelią, mes šiandien turėtume, būtume turėję ir garbų žymų vyskupą ar kardinologą, ar palaimintąjį, tačiau jis pasuka mokslo keliu ir tas jo žingeidumas, kaip jisai pats sako, jo nuo pat mažės, nuo mažai dirbo įsimetusi žingeidumą kirmelaitę, pirmąją kraužę, kokią traukį nepažintą, ko jis siekia. Ir tikrai, tas vietas labai fotorimas, tai ir patraukės iš kardinėlės į Maskvą studijuoti, vėliau į Bulgariją dirbti, traukė toliau į Europą, na, net ir Ameriką, bet visados į Lietuvą dalykimas jis didelius darbus darė. Ir jaunystės idealai vedė link neapsakomo kūrybiškumo, išskirtinio to laikmečio patriotizmo, bet net iš čia bruožai nužavė. Man regis, kad svarbiausia yra jo ištikimybė mokslui, Lietuvai, savo iškeltiems idealams. Ir prisiminkime tai, kad jisai liko Ukrainoje Vilniuje ir ilgą laiką būtent gyveno tarp savo knygų, tarp savo bibliotekos, jisai saugo apie Lietuvos mokslo draugiją, jis niekur nesikėlė iš to jo išsvajoto.